Visų pirma, norėčiau pasveikinti savo komandą, savo mūsų fanus, kurie atvyko čia palaikyti ir kurie stebėjo per televizoriaus ekraną. Tikrai labai svarbi pergalė, nes manau, kad visi mes norim užbaigti tą seriją, kai dabar žengiam tą didžiulį žingsnį link titulo. Pirmadienį liko, kaip sakant, pademonstruoti savo geriausią žaidimą ir pasiimti tą titulą. Tai didžiuoja savo komandą ir tikrai geras rungtynės. Okay, jeigu labiau link detalių, kas tą pergalę šiandien jums padėjo susikrauti? Tai treneris iškart po rungtynių rūbinę atėjo, paminėjo, kad jie atsikovojo tik 10 offensive reboundų, kurie yra tikrai lipanti ant lentos puolime komanda, tai čia išskyrė kaip privalumą. Tai gerai, mes prasileidom 70 taškų ir susirinkom visus tos kamuolius, o kaip žinom, kad jie lipa ant lentos, tai daug fast breako taškų ar išskirstėm greitose atakose tų perdavimų. Tai ir puolime buvo lengviau, tai manau, kad tas ir buvo, kad sustabdėm jų atkovotus kamuolius puolime ir aišku, numušom jų tą tritaškių pataikymo procentą, kurį pusfinalį turėjo kosmosišką. Tik 5 klaidos puolime irgi turbūt toks skaičius, kurio galima džiaugtis. Faktas, čia treneris to nepaminėjo, bet 5 klaidos, kur tikrai sakė prieš šią seriją, kad reikia branginti kamuolį, tai va, branginam kamuolį ir turim tokį rezultatą. Tomas Vokupas šitoj serijoje kyla nuo solo, bet atrodo, kad abiejos rungtynės jisai buvo MVP rungtynė. Jo, tai mes čia tokį kaip ir planą specialų turim, kad leisti Luka prieš būtent rytą į startą, nes toks yra kaip ir mūsų planas prieš varžybinis. Tai jo, ir kaip matom, tikrai pasiteisina. Nemanau, kad Tomui kyla problemų kilti nuo suolo ar pradėti, vis tiek jis solidžiai įeina. Visus komandos draugus labai gerai tą sujungia žaidinėdamas, tai nemanau, kad jam yra skirtumas kilti nuo suolo ar pradėti startą. Tokios atmosferos, kaip čia buvo, nejautėm praktiškai visą sezoną, kiek visgi smagu žaisti, kad ir priešiškoj atmosferoj, bet kiek smagu žaisti? Nu, tikrai, nežinau, smagu, aišku, kad būtų taip smagu, kai žaistume namų arenui, bet svečių arenui, čia dar tokia mažesnė salė ir ta atmosfera tokia sukuria ir, nežinau, ta tokia ir toks kyla, kaip pasakyt, ta motyvacija dar didesnė, kai girdi jų fanus skanduojančius per visą salę, tai užsikūrėm irgi dėl to ir smagu, kad mūsų fanai atvyko ir gaila, kad savo arenai taip to negalėsim šį sezoną patirt, bet jo, tikrai šiandien buvo ta atmosfera labai smagi. Ačiū. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.